puikių pamokų gavom. Čia per daug įsijautėm, galvojom, čia tik tai užteks entuziazmo ir tokio, kaip čia pasakyti, tokio paprastumo, žaidėm draugiškas, galvojom, čia kažkaip tai keletą tų pergalių pasiekėm, lyg tai išsprūdo paskutinę ir viskas čia bus gerai. Nieko panašaus. Aišku, galbūt ir pati pradžia mus ten per daug gerai nuteikė, pradėjom vesti, ten visi kažkur tai be abejo gynėjų rotacija sudėtinga, nelengva buvo. Paleidom visą tą iniciatyvą, kai prasidėjo tie visi keitimai. Tikrai dar vaikinam ten, kai kuriem reikia pasitemti iš to lygio. Aš neturiu priekaištų dėl jų noro darbo, nes iš tikro tai be abejo ir ginklų neturėjom. Nes 16-1 tritaškį tai pataikyt, nu, kažką čia neprikursi daugiau, jeigu meti ir nepataikai. Tai sudėtinga. Aišku, mes ieškom to žmogaus, mes vieno atsisakėm, mums reikalingas metikas, mes žinom šitą, kad išplėstų tą perimetrą, nes nu, ten sudėtinga su rytu yra, jie turi dabar Satoną tą tikrai tą žvėrį po krepšių, kuris ten nustumė tris ir kartojo po 2-3 kartus, tai su mūsų vaikinais, atrodo, kyla tie du inkarais vis tiek kartojo. Tai aišku, čia nepasiteisinimas, yra toks dalykas krepšinė kaip atsitvėrimas ir visa kita. Šiandien gavom du dalykus, greitos atakos ir atsitverti kamuoliai nebuvo padaryti, nors mes akcentavom, kalbėjom liktai. Tą patį Margerį Normantą pradžioje, trys atkovoti kamuoliai. Bet tą toną mums davė negerą, aš kaip ir sakau, draugiškos rungtynės, kur liktai viskas neblogai gavosi, bet draugiškos yra draugiškos. Patys matėte rinktinę, tas pats Dainius, kaip atrodė su Latvijos ir kaip atrodė oficialios. Tai mes šiandieną, sakykime, nu, dėjom žingsnį atgal. Be abejo, iš tikro, reikia metiko, čia tikrai. Ir aišku, Kenio reikia mums, grįžtančio, tikėkime, ant Šiaulių jis jau kažkiek pasirodys, padės, nes na, truputį mūsų gynėjų grandis kol kas tikrai, nu, skurdoka. Reikia pagalbos šitoje vietoje. Be abejo, daugam čia naujovės, tam kaip kai kuriem ten žaidėjim ir didelėm buvo nauja kažkas, tai čia išeiti tokie ir lengvi taškai tam buvo. Šiandien ir didelėm sunkiai sekėsi ten rinkti taškus, gal ten gale šiek tiek kažkas tai atsigavo, bet čia jau ir rytas, aišku, nebebuvo tokie, kokie buvo tris kėlinius. Iš tikrųjų, reikia pasveikinti su geru juos pataikymu, be abejo, irgi tikrai. Bet čia gal daugiau geros pamokos mums. Kol kas mes šiuo metu negalime kautis su rytu petys į petį, taip sakykim. Kaip buvo mūsų tokia entuziazmas, kaip vadinkim, šiuo metu mes nesam verti to. Aišku, ilgas kelias. Aš žaidėjai savo tikiu, reikia šiek tiek pagalbos, aišku, papildymo. Kokio vieno arba Kenio ateimo, arba naujoko atvažiavimo. Galbūt pirmanį ir išsispres ir bus šiek tiek linksmiau ant perimetro. Nedaužysim to lanko. Tai va, taip. Viskas. Tiek, ačiū. Palauk, dar klausimą turite kažkas? Treneri, buvo visai nemažai tokių individualių veiksmų, daug metimų, tokių lyg ir nelabai paruoštų čia to sezono pradžios. Čia taip, čia įtampos ir situacijos. Nes, na, kada tu prieš rytą žaidėjai ir išvykoje. Ir kada tu pradedi pralaiminėti ten 17-20 taškų, tai komanda pasileido. Aišku, yra ir naujokų pas mus, ir nemažai. Ir kalbėkime, ir tas pats Hamiltonas, ir tas pats lygiai taip pat ir Martinas Gebenas. Tai jam irgi reikia prisitaikyti europinio krepšinio, nematė. Jam iš tikro nėra taip paprasta. Šiandien, pavyzdžiui, iš to pačio Alekso truputį pasigėdau sprendimų prieš tą stepautą, nu, mes žinom, ką daryti. Vieną kartą padarėm, buvo dėjimas. Nežinau, stebėjausi. Tas pats Dovis Bičkauskas, pamėti, mano šiandien žaidėjai neveikia. Prieš jų elementarų dalyką, kur ten, nu, žino čia, kaip, ką ten daryti reikia. Vienas su nuliu, kitas su trim, nu, tai čia asistai per du žaidėjus, per po 30 minučių žaidžiusius, tai žinot, skurdoka truputėlį. Zacharovas prapuolė visą.
Aš irgi, aišku, yra pirmos dar rungtynės, reikia suvokti, irgi. Tai pirmų rungtynių tai tampėlė šiek tiek irgi suveikė mus. Kai kurie, nu, sakykim, galbūt ir geriau ir sužaidė, taip, nu, ten, vat, Karolis žaidės, Arvidas galbūt jis ten, nu, nepataikė. Ką dabar šiandien jam sakyti? Jis gerus sprendimus prieminėjo, viskas pasi gerai. Bet buvo tokios situacijos, tai, nu, kaip sako, palikim ateičiai, pažiūrėkim, kas bus toliau. Aš kol kas matau šviesą tunelio dalę, daug darbo, labai gerai, kad daug darbo, tik gaila, kad toks skirtumas, iš tikro. Po pirmo kelnio, sakau, man nepatiko jis. Nebuvo mūsų geras darbas, o mes laiminėt pradėjom, kažkaip man tokie dalykai nepatinka. Jau galėjom geriau pirmam kelnį gauti, iš kart minus 10, supras, kas yra blogai, tai būtų gal geriau taip. Prieš sezoną daug kalbų apie daug tų dėliojimų, ekspertų kalbų ir daug kas Juventus deda į tą ketvertą, penketą, gan aukštą ir daug tikisi, gal tai irgi kažkiek duoda įtakos žaidėjom? Aš nežinau, kas čia deda, kur ką, iš tikro. Iš tikro nežinau, kas čia kur deda, dėlionės pasibaigė pavasarį, iš tikro, tuos viščiukus skaičiuoja ir tenai, tada būna visos dėlionės, ten ilgas kelias, ilga kelionė per kopas. Ir dabar mumte kažkokius dėti, aš kaip sakau, aš draugiškom rungtynė mane jos erzina iš principo. Labai norėtųsi kažkaip tik, kad būtų prieš sezoną kokios tai oficialus turnyras, gal nežinau, koks ten taurės, kaip va, ten žaidžia ispanai, kur tu galėtum kažką jau konkrečiai pasitikrinti, nes draugiškose tai ten, nu, tai visai kitas, sakykime, intensyvumas ir visai kitas lygis. Tai čia tikrai nekabinkit mum čia jokių, aš nekiek nematau tiek, sakykime, biudžeto prasme, ten mes nesam nei ketverto komanda, nei ten, nu, aš žaidėjais tikiu. Taip, mes norim ten būti, taip šiemet visos komandos tą pareiškia, viso LKL komandos, kad būsim ketvert. Mes to nereiškiam, mes tik tai vidui tyliai norime tą padaryti, bet, nu, reikia dar labai daug darbo padaryti, be proto. Ką pirmiausia, ačiū sirgaliam už tą gerą atmosferą, kurios jau, manau, visi žaidėjai buvo pasilgę ir malonu žaisti visada tokioje atmosferoje. O apie rungtynės, kaip ir pirmos rungtynės, manau, labai pradžia, labai nervuota, su daug nekokybiško žaidimo, su daug tokių neteisingų sprendimų. Bet tikrai noriu vyrus pagirti už energiją, už tą tokį atsidavimą aikštelį. Žinojom, turim problemų su rotacija, bet kiekvienas tikrai dėjo maksimaliai pastangų. Kaip ir kiekvienos rungtynės, manau, pirmos, ypač prie savų sirgalių, kiekvienas nori maksimaliai parodyti, pasirodyti, tas kartais kišdavo koją mūsų sprendimuose. O apie rungtynės, jeigu gynyboje taip tenkino daug dalykų, ką darėm, tik tai vienas dalykas, kad, nu, mes individualiai gynyboje vienu metu juos paleidome su jų stipriom pusėm. Tikrai buvo labai daug gerų momentų, kur gynėmės taip, kaip norėjome, priversdami juos žaisti su silpnybėmis, bet tikrai, ypač jaunimas išėjęs, tikrai pridarė per daug klaidų ir manau, čia jie turi būti geresni, turi turėti, kaip turi tą kiekvieną šansą, jie turi jį išnaudoti, turi išeiti žaisti, kaip tai būtų jų gyvenimo šansas. Tai tiek. Šopas? Jau ir jis pats buvo galingiausias žaidėjas, kaip galime vertinti žaidėjų. Labai gerai. Mes žinom jo galimybės, mes žinom jo žaidimo stilių, jį pritaikome tam žaidimo stiliui. Šiandien jisai tikrai, manau, sužaidėjo abiejose aikštelės pusėse, tiek gynyboje, tiek puolime puikiai. Tai labai gerai. Martynas, sako, vis pirmas penkias baudas prometė, čia įtampos dalykai ar kaip buvo? Čia, manau, yra daugiau psichologija. Tai irgi ta įtampa, ta psichologijos dalis yra, jisai Garasto taurės turnyre buvo išsisukęs koją, grįžo prieš dvi dienas, po truputį buvo didinami krūviai, dalyvavo treniruotėse, bet žinot, rungtynės yra rungtynės, tai tas yra maksimalus krūvis visada, maksimalus intensyvumas, nėra kada nepasitaupyti, nei nieko, bet čia vėl, na, manau, vakar matėte rungtynės,
karaliaus, to, tai ne karaliaus, o super, super taurės Ispanijai. Ne, ir Kampaco, kai koja išsisuko, koja persivertė į kitą pusę, nuėjo, užsitaipavo, užsirišėjo žaist. Tai va, na, čia ir dar ir charakterio savybės turi būti, turi karys būti. Jisai ėjo, treniravosi, žaidė, darė savo darbą, žinoma, buvo skausmo, bet manau, kitose rungtynėse sumestas baudas. Kalbant apie skausmą, kokia yra Kreimerio situacija šiandien? Na, su juo gyvenam dieną iš dienos. Tai kiekviena gauna krūvį, kitą dieną žiūrima, kaip reaguoja ranka į tą krūvį. Kol kas viskas einasi pagal planą, nieko nėra blogai ir jis pats nori žaisti, dega noru žaisti, tačiau su daktaru pasitarę nusprendėme, kad šiandien tikrai, kad dar šiandien ne ta diena. Treneri, teko sakyti Ferelo dar prieš sezoną, kiek blogas tokį įspūdį paliko, kad buvo priimtas tos sprendimas? Pirmiausia, tai ne tai, kad blogą įspūdį, mes tikrai juo tikėjom, labai daug buvom susirinkę informacijos apie jį ir čia išėjo iš jo ir jo agento. Jie kreipėsi į klubą, nes jis kaip išsireiškė, kalbėdamas, tai yra dėl šeimininių aplinkybių, kurias aš turiu šeimoje, mano galva yra dabar Amerikoje. Aš negaliu susikaupti čia darbui ir aš prašau, kad mane jūs paleistumėte. Aš manau, nu nėra tikslo mojuoti kontraktų po akimis, sakytau, yra įsipareigojimai, jeigu žmogus pats nori išvažiuoti. Taip kad čia sprendimas, manau, buvo labai lengvas. Mum labai bloga situacija, mes praradom prieš pat 2 dienos iki rungtynių žaidėją, susijaukė visa rotacija, bet iš to žmogiškos pusės tai sprendimas labai lengvas. Mažo žmogus iškosite žaidėjo ar ieškosim žaidėjų. Ir šioje vietoje mes vėl norėjom komandos, kuri būtų tokia įvairia pusė ir galėtų žaisti 2 pozicijose žaidėjai ir taip toliau. Tai mes čia vėl matom Mindaugas Girdžiūnas, jam jokių problemų žaisti ar antroj pozicijoje, ar pirmoj. Taip kad žiūrėsim situaciją, kokia yra rinkoje, dabar eina kažkokios pavardės ir faktas, kad norim kuo greičiau surasti tą žaidėją ir pasirašyti. Dominikas Atalas, matom jau nuo pirmų rungtynių tą energiją, jo kiek pavyksta į tuos, kaip sakyt, rėmus įdėti ir neleisti jiems jautėti. Buvo kalbėta, kad jis toks nuo... Ne, jisai yra, teisingai, jisai yra energetinis žaidėjas. Žinot, kaip yra energetiniai žaidėjas, tu negali jų įspausti visiškai į rėmus, nes ta energija ten ir sudegs viduje tada tuose rėmuose. Ir rėmus dar sudegins. Tai ne, jisai tikrai labai gerai reaguoja į tuos individualius video, aiškinimus, ką reikia, kaip daryti ir taip toliau. Ir labai noriai eina į priekį, žiūri, kaip padėti komandai. Taip kad, na, ta jo energija yra mums reikalinga, taip matot. Tikrai šiuo metu, pasakysiu, nėra labai daug, kad tu galėtum surasti rinkoje žaidėjus, kada yra minus plus 20 ar plus 30, kad jisai žaistų 100%. Tai va čia ir yra tikrai tokie žaidėjai vertybė. Viskas? Dominikas Sili, o atsiprašau, ne Dominikas, Didžiai Sili. Pakankamai prastai šiandien atakavo žaidimo, mano čia įtampa, prastai priimami sprendimai buvo? Ne, paprasčiausiai nepataikė keletos metimų, bet faktas yra tas, kad jisai nėra dar geriausiai fizinėj formai. Taip, jis atvažiavo vėliau prie mūsų, prisijungė į kitą jau truputį pasirengimo etapą. Ir faktas, kad jisai nėra geriausiai sportiniai formų. Jums tai buvo oficialus pirmasis toks grįžimas 4 metų į šitą komandą. Koks tas banalus klausimas, bet koks vis tik tas jausmas buvo sugrįžti? Banalus ir atsakymas bus geras. Fainai. Fainai. Vilniuje jaučiuos kaip namuose. Ateina daug žmonių, kuriuos pažįstu rungtynėse. Net komentatorių pažįstu, su kuriuo mokėmės kartu. Na, fainas jausmas. Viskas savo. Viskas savo, tikrai. Savose rogėse. Kaip greit pavyko persijungti to, kas vyko rinktinėje dabar klube? Pakako? Ai, manau, kad čia... Interesų konfliktas. Gal bus, manau, ir per banalus toksai pasakymas, man labai patinka krepšinis, aš myliu šitą žaidimą. Kaip ir kaip žaidėjas, ir kaip treneris dabar, tai man, nu, man patinka. Tai man išeiginių nereikia, man patinka, aš galiu kiekvieną dieną dirbti ir tikrai... Salė tai yra antra vieta po namų, kur aš galiu būti.